Nu šiandien, žinai, galvoju, išeisiu pasivaikščiot. Na jau 10 kilų iki daliaus, žinai. Blet, grįžau visas, myrės toks, eik su nachu, blet, bėdėjau. O benai pohui, bena, blet, kupina energijos, blet, jei tas 10 kilų pohui buvo, blet. Laksto, neršia, blet, bėdėjau. Aš tai toks myrės, biški koja dar pritryniau, žinai, atrodo, jo, blet. Toks numyręs, blet, bibliau, išsekęs visas. Nu, nahui, blet, aš gimęs gulėt, nahui, realiai, gulėt, nes aš tiek daug energijos neturiu. Tiek mažai energijos turiu. Ja. Eina savo karočią, žinai. Eina savo karočią, bibliau, žinai. Nu ir išsekino mane tas pasivaikščiojimas. Ėjau nuo Justų iki Ateities gatvės. Ten prie ateities Norfos ir atgal. Darbiškį stadikę pasidėjams, bėna karočia. Visa šiukšlės, viską perinko, išdrapstė karočia, sugriaužė, suskatė, išdrapstė, blė. Eina savo, bibidėjau. Toks pavargęs, eiktų savo, blė, neturi energijos. Ir galvoju, kiekvieną dieną vaikščio, tai tikrai neturėčiau energijos, blė. Vieną kartą į metus išeit pasivaikščiot, good. Bet kiekvieną dieną vaikščiot, eik tu savo, ble, negalėčiau. Ir nugarą skauda, ir koja skauda, ir galvą skauda. Eina savo, bibidėjau. Eina savo, bibidėjau.